Hartensteinu gal sunkiai sekasi pataikyti, bet jis yra atkovojęs 8 kamuolius ir matėme ne vieną gerą epizodą gynyboje. Valinskas. Aukštoje kyla, bet Vaidoto Volkaus bausmė varžovui. Stogrengys Vaidotas Volkus. Dabar jau Andrejus Agakonovas labai grubiai suklydo, o čia Derikas Lau meta labai sudėtingą metimą ir pataiko. Nu, atrodė, kad prarado jau ir koordinaciją Derikas Lau, bet taškai krepšyje.